Labą dieną, esu Marius. Neakivaizdžiai studijuoju ekonomiką. Turiu parengti nemažai rašto darbų, todėl reikiamų knygų ieškau bibliotekų kataloguose. Deja, ne visada jų užtenka, bet to neretai prireikia straipsnių publikuojamų lietuviškuose leidiniuose. Jų ieškau Nacionalinės bibliografijos duomenų banke. Prisijungti prie jo galima įvedus adresą http://www.libis.lt/8082. Šią duomenų bazę Nacionalinė Martyno Mažvydo biblioteka siūlo naudotis jau nuo 2003 metų. Duomenų banke sukaupta daugiau nei 740 tūkstančių bibliografinių įrašų. Pradinėme svetainės puslapyje pasirinkę nuorodą straipsnių paieška, galime ieškoti straipsnių pagal vieną arba iš karto pagal keletą paieškos kriterijų – autorių, antraštę, aprašomą asmenį, straipsnį, publikavusio leidinio pavadinimą ir išleidimo datą, reikšminius žodžius. Šį kartą mano užduotis – surinkti kuo daugiau informacijos apie ekonomistą Vladą Jurgutį. Taigi, į tam skirtą laukelį įrašau jo vardą ir pavardę. Šalia esančiame įskleidžiamame sąraše pasirenku vieną iš pateiktų pozicijų. Taip nurodau, kad gautame straipsnių sąraše turi būti abu paieškos laukelėje įvesti žodžiai. Ieškant informacijos apie konkretų asmenį, tokia paieška bus tikslesnė. Pažymėdamas varnelę langelį visatekstis dokumentas, galiu nurodyti, kad rastų straipsnių sąraše būtų pateikti tik įrašai su nuorodomis į visatekščius dokumentus. O pažymėdamas filtrus galėčiau nurodyti, kokio tipo leidiniuose ieškau straipsnių – knygose, laikraščiuose, žurnaluose ar kitur. Tačiau šiuo atveju leidinio tipas man nėra svarbus. Noriu rasti kuo daugiau informacijos apie asmenį, todėl nepažymėsiu nei vieno iš nurodytų filtrų. Viską užpildžius, telieka spustelėti mygtuką ieškoti. Štai ir paieškos rezultatų sąrašas. Spustelėjęs konkretų įrašą, pamatysiu tikslią bibliografinę informaciją, o svarbiausia, kokiame leidinyje ir kada pasirinktas straipsnis buvo publikuotas. Gaila, tačiau dar nedaug įrašų pateikiame su nuorodomis į visą straipsnio tekstą. Todėl, jeigu norėtumėte perskaityti visą straipsnį, turėtumėte eiti į biblioteką. Tačiau dabar laiko ten sugaištumėte gerokai mažiau, juk jau tiksliai žinote, kokiame leidinyje straipsnio ieškoti. Noriu atkreipti dėmesį, kad svetainės viršuje, dešinėje, yra pagalbos mygtukas, kurį spustelėjus galime daugiau sužinoti apie sistemą ir paieškos galimybės. Taigi užsukę į Nacionalinės bibliografijos duomenų banko svetainę www.libis.lt/8082 studijoms ar mokslo reikalingos informacijos gausite tikrai daugiau. Linkiu produktyvaus darbo!